Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki sporto gerbėjai, o Dangau eteryje startuoja dar viena sportui skirta laida, kurioje virs daug diskusijų. Justas Naulickas, Ervinas Kvitkauskas ir Rytis Vyšniauskas. Šiandieną joje debiutuojame, neturim pavadinimo ir kviečiam jūs išrinkti jį. Laukia puikus prizas, tikrai patikėkit, kol kas neišduosim, bet manau, kad tokie rimti vyrai nemeluoja, tai tikrai verta rašyti, siūlyti savo pasiūlymus ir dalyvauti tuo pačiu, kuriant, galima sakyti, ir mūsų laidas. Kauno Žalgiris priskaldė tokių, na, sakykime, taip, bombų, prišaudė jų ir dabar mes startuojame šiek tiek anksčiau ir norime pakalbėti apie tai, kas vyko pastarąsią savaitę. Aišku, visų pirma, Kauno Žalgiris turi naująjį trenerį, Martinas Šileris, atvyksta žmogus, kuris, na, taip sakykime, nemeluojant, turbūt ir mum nebuvo labai daug žinomas, nebuvo žinomas plačiai Europos krepšinio visuomeniai, bet jis dabar tampa, na, Kauno Žalgirio vedliu, pakeis Šarūną Jasikevičių, kurio batai dideli ir ryti kaip galvoja, ar pavyks jam juos užpildyti. Iškart šokam prie tokių kategoriškų klausimų. Aš manau, kad nesvarbu, koks treneris ateitų dabar, ar mažiau žinomas, ar labiau žinomas, vienodai sunku būtų pakeisti Šarūną Jasikevičių. Tai vat aš prie to ir norėjau prieiti. Jo, tai niekaip tiesiogiai negalėčiau atsakyti tavo klausimą, ar pavyks jam ar ne, bet įdomus variantas ištrauktas, nes tikrai mes turbūt, kai jau buvo aišku, kad ieškau užsieniečių Žalgiris, pradėjom vertintas pavardes labiau žinomų strategų, kurie dirbdavo kažkiek Eurolygoje, kažkiek Europos tauriai, buvo ten turkų Erdogano pavardė, buvo ispanų perspektyvus treneriai vardinami, man gal visai įdomiai vienu metu atrodė Alex Mumbrų kandidatūra, bet jis nusprendė toliau pratesti savo darbus Bilbao ekipoje ir šiaip apie Martiną Šilerį būtų labai sunku pasakyti, koks yra jo krepšinis, kokias idėjas jis atsineš į Kauno Žalgirį. Ką mes žinome, tai yra, jis dirbo arti NBA, galima tiesiog sakyti NBA virtuvėje, nes G lyga yra ta lyga, kurioje ir trenerius, ir žaidėjus ten žaidžiančius stebi jau NBA komandos. Jis turėjo savo pokalbį, savo interviu su NBA klubais, tai reiškia, kad Amerikoje jis jau tam tikrą reputaciją susikūrė, yra vertinamas. G lygoje, vėlgi kaip žmonės kalba, savo akimto nemačiau, bet žmonės kalba, kad jo komanda žaidė kitokį krepšinį nei daugelis klubų G lygoje, kur yra statistikos lyga, būkime atviri. Faktis. Ten žaidėjai renka skaičius ir bando savo užsidirbti kontraktus. Jis dirbo daug trenerio asistento pozicijoje Vokietijoje, Vokietijos rinktinėje, Vokietijos įvairiose komandose ir tos vyriausiojo trenerio darbo patirties aukščiausiame lygyje tarsi ir neturi. Aš taip spėjau, kad Žalgiris sužavėjo jo asmenybę, pokalbiai su šiuo žmogum, jo požiūris į krepšinį ir žinant tai, kad jis dabar ateina iš amerikietiškos sistemos, aš manau, jis atsineš labai gerą bendravimą su žaidėjais ir stiprią analitiką, nes amerikiečiai labiau nei europiečiai yra įsisavinę visą analitiką, skaičių, statistikos, darbą su visomis sistemomis ir manau, kad Martinas Šileris tą be abejo taikys Kauno Žalgirį ir Žalgiriui tai nebūtų didelė naujiena, nes irgi Eurolygoje, sakyčiau, vieni labiausiai pažengusių su skautingu, su analizėmis. Tai va tokias būtų mano pagrindinės mintis, dar užtvirtinant pasakysiu, kad didelis pliusas yra visiškai laisva anglų kalba, nes tie ispanų, turkų treneriai, jie galbūt ir geri strategai, bet man dažnai kliūna tokie jų kartais sunkiai perkandama anglų kalba. Ir čia ir Sito Alonso, ir Pedro Martinesas turbūt buvo, taip, taip, ar ne, į tą pusę. Jie tikrai angliškai gali kalbėti, jie ir interviu sugeba duoti Eurolygos rungtynių metu. Bet išaiškinti detalės, ar ne? Manau, kad tai ir vis tiek yra trukdis. Ir ateina žmogus, kuris angliškai kalba puikiai, absoliučiai jokių problemų jam neturėtų būti komunikuoti su žaidėjais ir vien jau tai yra didelis pliusas. O kokia bus jo strategija, sunku pasakyti, mes pamatysim. Aš tai šiaip manau, kad apskritai Žalgiris nuėjo tuo keliu, tokiu novatorišku keliu, įdomesniu keliu ir galbūt, na, taip, jeigu pasiteisins, tai aišku, šaus visi šampanai ir sakys, koks vėl puikus ėjimas, jeigu nepasiteisins. Ar Žalgiris klausimas, ar turi labai daug kažką prarasti, nes, na, akivaizdu, kad kaip ir rytį minėjai, kad po Šarūno Jasikevičiaus bus sunku bet kam dirbti toje atmosferoj, tai jeigu tu pabandysi, na, nusvilsi, tai nusvilsi, laimėsi jackpotą, o jeigu nelaimėsi, tai, na, Žalgiris nėra ta komanda, kuri jau pretenduotų ten, kad ir su Šarūnu Jasikevičiumi, ne, žaisti kiekvienais metais top 4 ir čia staiga jau tu čia balansuosi iškristi iš Eurolygos, iš kurios net negali iškristi, ar ne, nes nėra to sportinio principo, gali likti metus ar du net ir
paskutinis ir galbūt tai yra vizija augintis trenerį, 2 metai kontraktas. Aš kažkaip tai taip žiūriu, jūs tai kokia tavo mintis? Na ir manau, iš tikrųjų dar toks vienas svarbus dalykas, kurio Rytis nepaminėjo, tai yra kaina trenerio ir pinigai, kuriuos Žalgiris sutaupo. Aš tikrai nežinau jokių detalių būtent Martino Šilerio kontrakto, tačiau tikrai nebejoju, kad jis turėtų kokius 3 kartus mažiau uždirbti pinigų, negu būtų uždirbęs Šarūnas Jasikevičius Žalgirį. Ir dabar faktas, kad nusimato sunkus laikai, ta nežinomybė, ar Žalgirio didžioji dalis pajamų yra iš arenos, ar ta arena bus leidžiama, kad jinai būtų pilna, čia klausimas. Ir tai yra tikrai ženklus sutaupimas ir papildymas biudžetui, norint įsigyti pajėgių žaidėjų, kas po truputį vyksta Žalgirį. Kalbant apskritai na, apie tą NBA, galbūt kažkiek tai krepšinį, manau, kad na, vis tiek tai treneris europietis, pradmenų mokęsis Europoje, ar yra ta baimė, kad na, čia žais kažkokia NBA krepšinė, aš tai kažkaip tai labiau manau, kad galbūt toks miksas labiau turėtų būti tarp NBA, nes kaip ir Rytis sakė, tikrai ekspertai rašė apie tai, kad na, Salt Lake City komanda žaidė kitokį krepšinį, labiau galbūt ir gynybinį krepšinį, kas irgi turbūt G-lygoje nėra labai jau įprasta žaisti ten statistiką. Daugiau darimo mašinos žaidžia, bet na, kalbant apie šiaip, apie Žalgirį apskritai viziją, ar tarkim įmanoma, kad toks treneris na, irgi galėtų turėti labai didelį pasitikėjimo kreditą ir jeigu ten pirmi 5-6 pralaimėjimai, na aišku mes nelinkim, bet jeigu įvyktų kažkokia tai panaši serija, kokią turėjo tarkim Jasikevičius praeitais metais ar ne 9 pralaimėjimų serija, tai na, ar čia bus tas pasitikėjimo kreditas dabar, kaip jūs įsivaizduojate? Man atrodo, pasitikėjimo kreditą reikia užsidirbti, kaip bebūtų. Šarūnas Jasikevičius pradėjo nuo asistento Žalgiryje, tada sezono metu jau perėmė vairą iš Gintaro Krapiko ir gerų žaidimų, gerais rezultatais susikūrė savo tokią aplinką, kur toleravo žmonės net 9 pralaimėjimų seriją. Čia naujam žmogui, aišku, atėjus, jei tu pralaimėsi pirmas 9 rungtynės Eurolygoje, iš karto bus keliami klausimai ir tai yra logiška ir taip būtų bet kurioje organizacijoje, ne tik Kauno Žalgiryje. Tai labai sunku nubrėžti tą ribą, tolerancijos ribą, sakykim taip. Viskas dar priklauso ir nuo to, kokie būtų tie pralaimėjimai. Jeigu tu pralaimi 3 taškais FSU išvykoje ir po to per pratesimą pralaimi Madrido Realui, tai kaip ir yra 2 pralaimėjimai, bet tu supranti kontekstą. Taip. Visai kas kita, jeigu tu pasikrausi 30 taškų nuo Valencijos, ar ne, nu, tai tada žmonės jau kitaip gali pasižiūrėti į tą pralaimėjimą turnyro lentelėje. Kalbant apie tą NBA krepšinį, tai kažkodėl žmonės Europoje vis dar laikosi to, kad čia kažkoks baubas, siaubas, baubas iš Amerikos atkeliauja. NBA krepšinio nereikia bijot, kaip tik reikia tas geras idėjas, kurios ateina iš Amerikos, paimti ir jas panaudoti savo naudai. Tai labai gerai, kad žmogus ir europietiško, ir amerikietiško krepšinio žinių kombinaciją atsineš į Žalgirį. Faktas, kad ten mačiau komentarų vos ne sparsų sistemą bandys įdėkti Žalgiryje, nu, tai nėra įmanoma, nes NBA žaidžiama platesnė aikštelė ir tu vien jau tokio spacingo nepadarysi Europai, kokį sugeba Gregas Popovičius sustatyti savo San Antonijos Spurs žaidime. Kitas man įdomus klausimas, tai yra komandos komplektacija. Mes buvome įpratę, kad Šaras sukomplektuoja realiai Žalgirį ir turi tuos žaidėjus, kurių jis pats nori. Dabar yra tokia komplektacija, kur Vasturija tarsi dar Šaro pirkinys, yra kiti žaidėjai, kurie atėjo dar nežinant, kas bus naujasis vyr treneris ir neaišku, kiek savo žaidėjų, kurių jis jau tikrai nori, Martinas Šileris galės atsivežti į Kauno Žalgirį. Man irgi čia kyla klausimų, daug kas taip, kai, sakykime, jeigu Šarūnas Jasikevičius būtų nerinkę žaidėjų ar ne, jeigu mes kalbėtumėm apie tai, kad na, kažkas parenka Jasikevičius žaidėjus, tai turbūt visi būtų labai piktinėsi. Dabar kažkaip tai, kai kalbama apie naują trenerį, tai visi kažkaip, na, čia ne, visgi turi tęsti organizaciją savus darbus ir žiūrėti, tai tokie šiek tiek dvigubi standartai, bet aš irgi įsivaizduoju, kad na, jeigu GM'ai yra tokie, kuriais pasitikima, jeigu klubas dirba kažkokia tai kryptimi, kurią jie mato jau keletą metų ir jeigu juda į priekį ir stengiasi judėti tą pačią linkme, kaip ir dirbama buvo prieš tai, tai aš nematau nieko blogo, ypač ten išsaugant pagrindinius lietuvius, senbuvius, kurie yra jau klubo veidas, kurie privilioja galų gale žaidėjai ir žiūrovus į areną ir tuos pačius galbūt kitus žaidėjus tie ir lietuvius, na, tarkim, manau, kad Dimša toks ar ne, aišku, jam šansas grįžti į Žalgirį vis malonus ir iš esmės, nes jisai yra Žalgirio produktas, bet vėl to maloniau grįžti, kai ten dar yra tavo, ar ne, žaidėjai, su kuriais tu vaikystėje žaidėjai, su kuriais tu gerai sutari, tai čia toksai irgi, sakyčiau, pliusiukas. Dar kalbant apie kitus variantus, ką jūs matėt Žalgiryje, na, Kazio Maksvyčio netektis arba Darius Maskoliūno galbūt išvykimas į Barceloną, čia netektis labiau, ar na, tas užsienietis galbūt dar geresnis variantas, kaip jūs galvojate? Na, iš tikrųjų, mane labai intrigavo tas momentas su Kaziu Maksvyčiu, jis visada toks mano akise
jis yra dar toks treneris klaustukas, neatsakęs, ar jis tikrai elitiniam lygyje galėtų, va, būtent Eurolygoje, galėtų stiprios komandos būti tas vairininkas į pergalės. Na, su jo biografija ten kitokia, aišku, jinai buvo. Nebloga, taip, ir rekordinės aukštumos su Lietkabeliu, tas visa popėja su jaunimo rinktinėmis, tačiau vėl tos kalbos, tai ant Valančiūno pečių, ne ant Valančiūno. Nežinau, bet visų labai geri atsiliepimai apie Kazį ir buvo tikrai labai norėjau, kad tai įvyktų. Tiesiog va, vieną tokį sezoną bandomai padaryti nepavyko. Daugiau aš asmeniškai nemačiau lietuvių trenerių, kurių būčiau norėjęs Žalgirio poste. O netrodė, kad ta komunikacija tokia šiek tiek Žalgirio buvo prastoka, kai iškomunikavo, kad lietuvis dabar mūsų yra prioritetas ir lyg tai viską kitą nubraukėm ir tada automatiškai man atrodo, kad tų lietuvių kaina ir požiūris, ypač tarkim Parmos klubo, iš karto irgi galbūt gali būti kitoks, nes na, tu supranti, kad galbūt čia vos ne šiaudas yra pasiimti lietuvių paskutinį. Man tai labai keista buvo tas ta deklaracija, kad būtinai bus kitas treneris lietuvis. Prisimenant Žalgirio visą komunikaciją, nelabai būna tokių, ar ne? Ne, nu, viskas būtų ok, jeigu mes turėtumėm 10 lietuvių sąrašą. Dabar taip, yra taip. Turbūt pustrečios pavardės ir tu iškart spaudos konferencijoje po to, kai jau paaiškėjo, kad Jasikevičius vyksta į Barsą, deklaruoja, kad bus lietuvis treneris, lietuviškos komandos idėjos neatsisakome. Tai, nu, na, aš manau, labiau gal spaudimas dar ir Maskoliūnui buvo. Aš manau, pirminė versija, kad Maskoliūnas perims Jasikevičiaus darbus ir Motiejūnas galbūt tikėjo, kad Maskoliūnas liks Kaune ir tos visos deklaracijos, aš taip įsivaizduoju, kad pradžiai buvo skirtos būtent apie darbą. Bet kuriuo atveju atsiribot nuo užsieniečių idėjos, kai mes, kaip ir sakiau, turim pustrečio lietuvio, kuris galėtų netgi teoriškai treniruoti Žalgirį ir tai klausimas, ar tai būtų geras variantas. Tai atsiribot nuo užsieniečių idėjos man jau tuo metu atrodė šiek tiek absurdiška. Darius Maskoliūnas, aš netgi manau, kad mažai ten buvo dviejonių ir abejonių dėl jo vykimo į Barceloną. Jam tai yra pats geriausias variantas šiuo metu. Nu, jeigu nerinktinė, jeigu nerinktinė turbūt jisai būtų buvęs vyriausių trenerių, turbūt galbūt norėjęs būtų. O dabar, na, derinti tokius du darbus, aš manau, kad jau per daug sudėtinga. Jo, žinant, tai, kad FIBA langai nesutampa nekaip su Eurolyga. Na. Tada Kęstutis Kemzūra pats pasakė, kad konkretaus pasiūlymo iš Žalgirio nebuvo. O kas liečia Kazį Maksvytį, gavom raudoną šviesą iš Parmos klubo ir to viskas pasibaigė. Dainiaus Adomaičio, aš kaip supratau, Žalgiris nesvarstė dėl kelių. Nu, ten įvairių yra gandų, aš nežinau, nenorėčiau gal ten spekuliuoti. Nelysime į tas detalės, bet žodžiu, Paulius Motiejūnas akivaizdu Dainiaus Adomaičio nematė kaip Žalgirio trenerio bent jau dabar. Na ir jau nebuvo kito kelio, kaip tik tai nerti į užsienio rinką ir ištraukė šį įdomią kortą, bet sunku pasakyti, kiek jinai bus stipri. Pavardės ten vis keitėsi, kiek sakiau, žiniasklaida vis atsiranda. Na, bet ten man Pienidžiani, Banki, ten visokie tie kai variantai. Kai kurie turbūt dėl vaizdo taip, pasirodydavo gan. Neatrodė rimti visiškai. Tarp gandų rimtesnių kandidatų, aš spėčiau, buvo kokie 4-5, su kuriais jau ėjo rimtos kalbos. Nu ir sakau, jauno trenerių idėja, kad tu ir minėjai, galbūt užsiauginti trenerį. Man dar įdomu, kokios yra paties Austro ambicijos. Ar jis save ateitie mato kaip NBA trenerį, ar jis galvoja, kad Kauno Žalgiris jam bus ta vieta, kur atsiskleidus jis gali tapti Eurolygos elitiniu strategu. Na tai čia turbūt jau šiam treneriui pačiam jau mintis tokios asmeninės. Mums tai svarbiausia, kad jisai norėtų daug pasiekti, būtų žingeidus, o tą, kaip supratau, labai akcentavo Paulius Motiejūnas, kad tos savybės yra šiame trenerije, yra didžiulis noras vadovauti tai komandai, tai na, turbūt irgi didžiuliai pliusai tokie iš žmogiškosios pusės yra. Taip ir iš tikrųjų, čia dabar kalbam, taip tas treneris be patirties ir kaip tu išsireiškiai tuos Šaro batus, nebūtų įlindęs joks treneris, nes jau Jasikevičius sukūrė tą, ne tik, tai sukosi ne tik apie krepšinį, tą visą aurą, tie visi interviu, kaip ir visada deklaruodavo, kad net yra procentas žmonių, kurie areną ateidavo dėl to, kad ten būdavo Šarūnas Jasikevičius ir joks užsienio treneris neatneš tiek į Žalgirį tos charizmos, kad visiškai užpildytų tą Jasikevičiaus netekti. Tačiau aš dar noriu vieną aspektą paliesti, man atrodo, turėtų džiaugti šio trenerio paskirimu jaunieji žalgiriečiai. Tai Rokas Jakubaitis, Marekas Blaževičius, tas pats Martinas Gebenas, nes jo darbas toj G-dukteriniai komandai iš esmės ir buvo pagrindė su jaunesniais krepšininkais darbas, atskleisti jų geras savybės, kad jie sugebėtų žengti tą žingsnį priekį. Jeigu vienas iš akcentų buvo akcentas, kad toks gynybinis galbūt labiau treneris, kas yra keista, ir buvo tas treneris, kad kuris yra artimai bendrauja su žaidėjais, yra galbūt labiau žaidėjų treneris, ir dar kuris moka ugdyti žaidėjus. Taip, ir aš nebejoju, kad Paulius Motiejūnas apie tai mąstė, nes vis tiek
turi Žalgiris sutartis su vienais gabiausių savo kartos krepšininkų ir dabar paim kažkokį brangesnį žinomą trenerį, kuris norės tik pergalių, jam tikrai nerūpės ugdyti jauną lietuvį. O čia, aš manau, buvo viskas aptarta, treneris pats jaunas, turbūt irgi, jeigu turintis ilgalaikę viziją, tai gali čia viskas gerai Žalgiriui gautis, aš manau. Na kągi, mums lieka palinkėti sėkmės tiek ir Žalgirio organizacijai, tiek ir naujajam jo strategui, kaip sėksis pamatysime artėjančiame sezone. Tikėkimės, kad tas sezonas startuos, antroji jokia ten banga neužklups ir viskas bus tvarkoje ir galės Žalgiris toliau dirbti savo darbus. Dar kartą primenu, kad galite rinkti laidai mūsų pavadinimą, rašyti jį komentaruose ir laimėti tai prizus. Iki kitų laidų. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.